Thank you very much, and I congratulate the team. I congratulate also organization and the fans, because they give us really, really great support tonight and win it, because that was the battle of nerves. I knew it, and of course we were enough strong to finish it. Komentuojantis rungtynes, treneris visų pirma pasveikino savo komandą, taip pat ir sirgalius, kurie, pasak jo, turėjo daug įtakos šioms rungtynėms, kadangi tai buvo nervų karas, ir treneris pasidžiaugė, kad tą pergalę pavyko iškovoti. Šiauliai was in front more time of the game. Coach, what was not working for your team tonight? There is a one, let's say, I'm writing a rule. You play how much opponent let you to play. So we were not consistent, first of all, defensively. In some moments soft, in some moments not very well focused. And execution of Chaulet today was excellent. I have great numbers also in the stats, and that was a big problem. Once we established a little bit better balance defensively, then we got a little bit, let's say, chance to turn the game, and we did it in the end. Šiauliai pirmavo didžiąją rungtynių laiko dalį. Klausimas buvo apie tai, kas neveikė Utenos komandos žaidime šiandienai, ką treneris atsakė, kad šioje vietoje galima vadovautis taisykle, kad tu žaidi tiek, kiek tau leidžia žaisti varžovas. Taip pat treneris minėjo, kad gynyboje buvo problemų, momentais buvo per mažai agresyvus gynyboje, Utenos krepšininkai momentais buvo per mažai susifokusavę, tačiau kai pavyko stabilizuoti visų pirma reikalus gynyboje, tuomet pavyko perimti iniciatyvą ir galiausiai iškovoti pergalę rungtynėse. Also want to ask about Evaldas Šiaulis' performance, 35 minutes, 24 points, how much he was crucial tonight? He was, Evka is excellent tonight, especially first half he was actually holding all team on his back, and that's great. And he battled till end, despite, you know, it's a lot of minutes, but we didn't have Ryan Taylor tonight, so rotation was short, especially for him on the perimeter, and of course a lot of minutes, but a lot of good minutes for him. Klausimas buvo apie Evaldą Šiaulį, kuris šiandieną pelnė 24 taškus. Ir kaip treneris apskritai vertina jo pasirodymą, ką treneris pasidžiaugia tokio Evaldo Šaulio žaidimu, teigia, kad pirmoje rungtynių dalyje Evaldas tempė visą komandą ant savo pečių. Šiandieną rungtyniškai neturėjo Ryano Taylor'o, todėl Evaldo Šaulio minutės išaugo, nes nelabai buvo kuo pakeisti, ypatingai žaidžiant perimetre. Ir treneris pagyrė Evaldą ir pasveikino su tokiu puikiu pasirodymu šiandieną. Zachary Simons made his debut tonight. I was surprised that he played more tonight than Šarūnas Beniušis. How could you rate Zachary's debut? You know, very good for Zach. First of all, he joined us a couple of days ago, so short time to integrate in the team, but he showed great effort, great attitude, and he picked up a lot of things. Of course, he is far from the things that he supposed to do in the concept, but I think that his really wish and energy that he gave on the floor was excellent. I didn't control the minutes. It was also a problem of the Benoši's foul trouble. So that was something what you necessarily you need to react. But on the end of the day, both guys gave us really, really great contribution, especially fighting in the for rebounds. Klausimas buvo apie Utenos ekipos debiutantą Simonsą, kuris šiandieną žaidė daugiau minučių už tą patį Šarūną Beniušį, ir kaip treneris vertina šį žaidėją, treneris pasidžiaugė Zakarį pasirodymu, nors sakė, kad jis dar yra toli nuo to, ką jis gali duoti komandai, tačiau tai yra normalu, kadangi žaidėjas prie komandos prisijungia tik tai kelios dienos atgal, ir visuomet treneris yra patenkintas ir tik iš šio žaidėjo. Before the game, Eimantas Kersis revealed about Ivan Vranić's suspension from the team. Would you like to comment something about this? I think he said all. You know, I can only repeat what he said in general. That's what happened. It's breaking this internet rule. So from tomorrow, we're gonna sit down and fix these things. So he explained already everything.
Klausimas buvo apie Ivaną Vranešą. Komandos vadovas Eimantas Kersis prieš rungtynes atskleidė, kad Ivanas Vranešas buvo suspenduotas dėl klubo vidaus taisyklių pažeidimo ir treneris daugiau nesiplėtė, pasakė, kad komandos vadovas pasakė viską taip, kaip yra ir rytoj sėsim ir spręsim, kaip elgtis šioje situacijoje. Last thing, you are in a strong position right now for the in the race for the fourth position for the fourth position in the league table. So, what do you need the most in the upcoming games and the last games of the regular season to stay in that fourth position? Of course. First of all, we need to get healthy, everybody. To be healthy, this is, I think, first condition that we have all resources to play these games till the end of the regular season, and that's the first thing that they're really looking for if we have a chance. Since we started actually after the FIBA break, there is only one game that we had, let's say all guys in the roster. After that, there was no one game single that we had one or two guys. And in our short, let's say our roster is not that big, and especially these important guys missing, of course we feel it. But we try always to compensate, and the guys try really and did a great job till now. So far, this is the first thing. Second, of course, is consistency. Defensively, first of all, we need to work also to improve. We now play on a big numbers, and this is not really what we want. In offense, of course, we are struggling now with a ball movement. So we need to work more to improve ball movement. That is going to give us more options and more, let's say, fluid offense that we need. Klausimas buvo apie turnyrinį lentelę, uteniškiai. Vis dar yra kovoje dėl ketvirtosios vietos BCF LKL reguliariame sezone ir klausimas buvo, ką reikėtų padaryti, kad tą ketvirtą vietą išlaikyti. Ir treneris išskiria iš esmės du dalykus. Pirmas, tai visų pirma, reikia būti visiems sveikiam. Kaip pats minėjo treneris, po rinktinių pertraukos buvo tik vienerios rungtynės, kai treneris turėjo visą pilną rotaciją. Vėliau tai vienas, tai kitas žaidėjas padėti komandai dėl įvairių sveikatos priežasčių negali, tai kaip esminį dalyką treneris išskyrė sveikatos būklę ir vėliau jau ėjo krepšinio dalykai. Tai visų pirma gynyba, per didelis praleidžiamų taškų skaičius, ties tuo reikia dirbti. Ir taip pat puolime stringa dabar komanda kamulio besidalinime, kamulio vaikščiojime ir tą reikia, kaip įmanoma, greičiau sutaisyti ir pagerinti šių žaidimo aspektų kokybę. Geros rungtynės. Aš sakyčiau, taip, mes kontroliavom rungtynės. Negaliu pykti vyram, tai iš viso jokių priekaištų išskyrus. Nu, ta prasme, ten rašo 26 minutės, bet taip kažkaip tai ramiai jaučiausi, viskas buvo gerai. Ten, kur reikėjo mušti, ten juos mušėm. Ten jokių problemų puolime. Gynyboje po 14 asistų tik tai sumetė taškus, nu reikia pripažinti, T.J. Starksas ten jo tas individualus, ten nu, pametė Hebra, kaip jį ginti, nu pametė tas galvelės, nu dar. Ir taip gavosi, aišku, tas, realiai, kiek ten 50 sekundžių, mes atsikovojom kamuolį plus vienas, mūsų kamuolys ir Tomašas duoda kamuolį LJ, kuris stovi kampe. Praktiškai, nu, aš taip sakau, nelaimėtos, bet beveik buvo laimėtos rungtynės ir skužiu smitas perim, tiesiog jam ir rankas padavė. Paskui įsimėta du taškus ir vėl tada jau kita situacija pas mus gaunasi, kitokia strategija. Tai va, tai čia buvo skausmingiausia. Tai, bet čia jaunystės klaidos. Kaip sakau, Tomašo 203 metų ir Aldžėjaus 203 metų. Čia yra jaunystės klaidos, tai nu kas jaunystėje neklysta. Ir aš esu suklydęs, klaidų padaręs ir jie klysta. Tai čia labai didžiulės pamokos, jos aišku labai skausmingos. Bet va taip ir parodo gal, kad Aldžėjų dar. Va tokie va momentai, ten bėg pasimta hand-offą, kamulį, nors liktai žino, bet jam va dar už, kaip sakant, dar truputėlį užlagina tą galvytę jauna ir arba ten jo prieš tai jisai padarė, ten šakui davė kažkokį žaidimą, turėjo bėgti pasimt kamulį pagal tai, bet nu va tie dalykai galbūt jam šiek tiek dar trūksta į tą tenai aukščiausią lygį nuvažiuoti ir tenai gerai atrodyti, nes tokie dalykai jau mačiau antrą gal klaidelį, kur tokie nu, mus gal per skaudžiai mokina, sakykime, per skaudžios pamokos. Bet šiaip sakau, nu, ta prasme, taip kaip pasiruošėme į rungtynių, kaip mes kontroliavom, žaidėm, ta prasme, gaila, kad paleidom aišku tą taškelį, nes tai mūsų paskutinės teorinės galimybės buvo prieš sakykime, Sibetą pasigauti. Tai
Tai kažkur tai taip. O ta paskutinė ta, kad tas tarpo metimas, ten toks ir buvo planas? Taip, taip, taip. Jis aukštai šoka jį uždengti praktiškai neįmanoma. Nežinau, gal jam reikėjo net imti ir ten, aš jaučiu, kad būtų galbūt buvę pražanga. Sakau, kilk, nes į tave tikrai eis. Bet jis, nu, laisvas metė, ta prasme, tritaškai laisvas metė, kuris tikrai geras šituose topuose, ypatingai pataikymuose ir, nu, nepataikė. Realiai, bent jau, kaip čia sakau, bent jau pratysimo buvom, nu, minimum verti šiandien, bet, na, krepšinis to ir įdomus. Šiaip tokios rungtynės su daug kontakto, patys daug pražangų labai padarė, ar buvo tokie, toks irgi galbūt susitarimas duoti to kontakto varžuoms, kiek įmanoma daugiau? Jo, bet tai ten, nu, tie kontaktai kažkaip, tai man atrodo, tų kontaktų per daug buvo švilpiama iš tikro, nu, teisėjai gerai teisėjavo, ne apie tai, bet ta, kaip čia, tas paimtas ligmuo, sakykime, jisai kontakto, jis buvo šiek tiek, nu, per pigių buvo tų variantų, kur, nu, taip biškai norėjasi duoti, kad biškai išsiaiškinti, ten tokio papti, ten, žinai, ten, ta, aš kaip sakau, geriausia žiūrėti reikia metimo fazę, o ten tie kontaktai tokie, nu, ten buvo truputėlį gal per daug kartais. Bet, sakau, teisėjom jokių priekaištų, gerai teisėjavo, tai va, išėjai bendrai paėmus. Nu, ta prasme, ta komanda, kiek ten namuose gavo 43 nuo Juvės, aš pirmą kartą žaidžiu su Juve, žaidėm išvykoj, nu, biškai pasikeitė, manau. Manau, kad susitvarkėm, kaip komanda tapom ir šiaip, sakau, manau, kad galima buvo laimėti. Negaliu, aišku, nepaklausti, kaip pačiam jausmas sugrįžti Utena, čia tiek metų praleista? Kažkaip net per ramiai jaučiausi. Taip nežinau, net taip laukiau čia visi klausė, nu kaip tu čia, taigi tu važiuosi ten, žinai, maždaug, tai čia tavegi tenai negražiai ten visai, žinai, sakau, ne, nu tai važiuoju namo, ta prasme, važiuoju ten, kur visus pažįstu, tai labai gera buvo matyti, ten visiems gali spaus ranką, visus, žinai, ten, nu čia aš, kaip sakant, augęs, tai gera buvo matyti, ta prasme, daug tų senų veidų, kurie palaiko krepšinį, kurie eina, kurie domisi, kurie neapleidžia. Tai labai, labai gerai, kad žmonės šiaip daug žmonių atėjo, kaip į rytą kokį, sakyčiau. Nežinau, gal prisidėjau šiek tiek irgi prie to žiotažo.